Kiekvieną rytą mes išleidžiam padangos orą prieš lysdami į dykumą, ten kur yra smėliai. Ir kam to reikia? Klausia daug labai žmonių. Tai tam, kad padanga dirbtų smėlyje, minkštame smėlyje, kai tu išleidi orą, va žiūrėkit, jeigu jis būna neišleistas, tai sąlytis su žeme būna padangos va toks. Kai tu išleidi orą, jisai pasidaro va toks. Tai reiškia, padanga subliukšta, bet paplatėja jos kontakto zona su žeme. Ir jinai tada nebe taip sminga į smėlį. Ir mašina žymiai lengviau važiuoja. Tiksliau, kitaip važiuoti yra ir šiaip labai sunku, jeigu tu neįsileistum orą. Įmanoma, bet jau reikia labai žinot, kur ir kaip važiuoti. Tai va, tai mes ir išleidžiam tik tam, kad padanga išleista žymiai geriau dirba smėlį. Tai dėl to mes kiekvieną dieną turim tą padaryti ir paskui mes turim kompresorius išledam iš dykumos. Nes visada numontuosi, jeigu tu va taip baisi, žinai, susiktais ratas. Tai čia tokia kasdieninė rutina. Kai pasirenki, gale turi trenkti šitą kaktą tiesiai. O tu plūgas, tu save sustabdėjai, praradai inerciją. Kasu ir važiuojam toliau. Tai tu, aš tave palauk, aš spukelį duosiu ir viskas, aš tave į tą pusę pastatau. Sako, į
интеркому, bet jisai dar ir ranka rodo priekį. Yra taip, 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 vairuotojai, kad būtų aiškiau. Šturmanas nerodė, bet vat prieš tai važiavusio, jisai priekį rodo ir visada. Tai čia yra toks senas, senas triukas, mes tai būdavo irgi susitarė, kad tokiose vat sudėtingose kopose, kirtimuose, kur tu pameti kryptį. Tai nėra laiko žiūrėti, kokia ta kryptis teisinga. Tai navigatorius jisai ranka rodo. Kairiau, tiesiai, dešiniau, kad vairuotojas suprastų, kur jisai periferiniu matymu tik pamato, kokia kryptis teisinga, tiesiai, tiesiai, kairiau, dešiniau. Nu, jeigu taip, tai reiškia stabdykis, susimėti negreitį, bet čia ne šitoj situacijai. Ir tu, o vairuotojas periferiniu matymu pamatęs, jisai toliau renkasi, kaip čia techniškai, kairiai, dešiniai, kur išvairuot. Reikia kairiau, kairiau, reikia dešiniau, dešiniau, žinai, ir vėl renkasi, kaip, nes, nu, čia ginėtiesus važiuoja, čia pastoviai 3D važiavimas, va taip pat visos varai, žinai, nu, tai tas labai padeda, žinai. Automobiliuose apie temperatūrą, kokia yra lenktyniniam automobiliu. Aš pradėsiu nuo to, kad dar iki kokių 2008-2009 metų kondicionierių automobiliuose beveik nė vienam nebuvo. Todėl, kad tai yra spartiečių sportas. Jisai toks labai spartietiškas ir rally reidų arba cross country rally disciplinoje. Nu, kokie kondicionieriai? Kondicionierius tai yra papildoma sistema, kuri atima nemažai vietos, prideda svorio ir yra, nu, irgi nepatikimumo elementas. Tai jis yra išmontuotas, mašina turi būti labai paprasta, jos architektūra viduj turi būti nesugadinta, tai reiškia, kad kai tu atsidarai kapotą, kad turi būti, tu prie bet kurios vietos turi labai lengvai prieiti. Ir visi va tie mūsų kasdieninių automobilių komforto elementai, jie greuna tą patogią architektūrą ir tada jau tik tai servisuose mechanikai gali, žinodami, ką nuimti, prie ko prieiti. O lenktynis automobilis turi būti labai paprastas, aiškus, kad viską, ką tu gali pasidarai pats, visur įlendi, viską pasieki. Kondicionierius yra toksai, vėl, greunantis tą architektūrą, už tai jų niekada nebūdavo, bet maždaug apie 2007 metus buvo tokie metai, kai trys automobiliai beveik finišavo
vienoj minutėj Dakarį. Įsivaizduokit, 10 tūkstančių kilometrų su pervažiavimais, 10 tūkstančių kilometrų, vos ne 3 savaitės. Ir finišuoja 3 automobiliai minutėj. Automobilių gamintojai suprato labai svarbų dalyką. Automobiliai techniškai, visi davesti visų gamintojų, ar tai bus viena gamyklė komanda, antra, trečia, ketvirta, jos visos davedė iki tokio lygio, kad jos visiškai identiškai tobulos. Viskas priklauso nuo žmogaus. Ir pradėjau galvoti, automobiliuose nieko mes pakeisti negalim. Ką mes galim pakeisti dar? Ir tada suprato, kad žmogus sėdėdamas vėsiai, jisai daug geriau jaučiasi, jisai mažiau naudoja energijos, jo koncentracija yra geresnė ir tada reikia dėti kondicionierius. Ir gamyklės komandos pirmos apie 2007 metus pradėjo montuoti kondicionierius ir prasidėjo vajus. Po kokių 7-8 metų jau buvo nebedaug automobilių, kuriuose nebūtų kondicionieriaus, nes iš tikro kondicionavimas labai daug duoda. Žmogui jisai geriau jaučiasi, ilgiau yra energingas, geresnė koncentracija. Tai be kondicionierių mūsų automobiliuose būdavo temperatūra tokia, kad lengva pirtelė įsiekė. Aš negaliu sakyti, kada tai buvo, bet mano du šturmanai yra netekę sąmonės. Tai yra termosmūgis. 10 minučių žmogus, vienas 5, kitas kitam 10 minučių, jie atsigavo. Abu Dhabi Desert Challenge buvo taip, kad vieną dieną krito kokie 15 dalyvių. Jie paskui atsigauna, bet jie tiesiog gauna tą termosmūgį ir išsijungia. Liūdniausia, kai tai atsitinka su vairuotoju, nes jisai vairuoja, bet ir jisai irgi išsijungia. O dažniausia kažkodėl šturmanai, nes jie nelaiko vairo ir jam nuo tų vat, judėjimų, žinai. Tai temperatūra pas mūsų automobilį buvo 65 laipsnių. Įsivaizduokit, kad kai saulė yra zenitė, tu važiuoji kažkur 65 laipsnių temperatūrai, sėdi viduje su visais kombinezonais, apsaugom. Ta prasme, karštis didžiulis, ne kiekvienas organizmas gali atlaikyti. Bet dabar visi jau gamykliniai važiuoja su kondicionieriais, jie važiuoja pakankamai vėsiai, ten nukrenta temperatūra 10 laipsnių, ne daugiau. O kitas dalykas, kad šių laikų Dakaras Saudo Arabijos nebėra toks karštas, kokie būdavo Afrikoje ir netgi tos atkarpos Lotynų Amerikoje. Dabar čia yra gan vėsų ir jau netgi ir kondicionierius nebebaisiai reikalingas. Bet tiesiog, kad žinotume, temperatūra galėdavo būti ir kartais gali būti 65 laipsniai. Ir aišku, kai kondicionuojama, jinai nukrenta kokiais 10 laipsnių, na, nedaugiau nuo kitų. Tai vat, tokia istorija apie temperatūrą automobiliuose. 23 Dakaras eina į pabaigą. Šiandien paskutinė normali diena. Rytoj dar bus tokia dienelė. Bet mes greičiausia, kad rytoj pabaigsim komentuoti, transliuoti iš trasos, nes mes visada būdavom ten, kur nieko kito nebuvo, kur galėjo būti tik tokie, kaip mes, tai jau nebėra prasmės važiuoti į podiumą ir būti ten, kur bus ten tūkstančiai ar keli tūkstančiai žurnalistų, žiniasklaidos atstovų, kurie ten filmuos jūs. Jie negalėjo būti ten, kur buvom visomis dienomis mes. Ir mes buvom jūsų akimis ir jums tai rodėme, kaip Dakaras atrodo giliai viduje, trasoje, ten, kur vyksta visokie įvairiausi dalykai. Tai džiaugiamės, kad galėjom kažkiek tą perteikti ir na, tie, kas stebėjo, tikrai apie Dakarą dabar supranta truputį daugiau. Aš nesu labai profesionalus ten, nei žurnalistas, aš nesu nei reporteris, aš tiesiog komentavau tai, ką mačiau ir komentavau ir atsakinėjau jūsų užduodamus klausimus. Tai ačiū tiem, kas buvo labai aktyvus. Aš dar atsakysiu į ne vieną jūsų klausimą, bet tikiuosi, kad jūs dabar tapot dar profesionalesni Dakaro žinovai, kaip sakyt, kaip ir krepšinėje, lietuviai žino viską geriau už bet ką, tai aš tikiuosi, kad ir Dakare po truputį lietuviai labai daug bus labai profesionalūs žiūrovai ir žinotojai. Tai su šituo reportažu gal ir pabaigiu tada mūsų, kaip sakyt, mūsų tos reportažus iš Dakaro vidaus, iš Dakaro virtuvės, iš gilumų, kur daugiau nieko nebuvo apart mūsų ir apart jūsų. Tai gerų metų, gerų startų.
startas ir toj, va čia prasideda. Bet turėtumėm dabar su, jeigu bivakė būtumėm, tai turėtumėm dabar varyti čia 200 kilų į bivaką ir ryte visą tą maršrutą mint atgal, va čia, kad čia sustartuotumės. O mes čia ant pležo kranto radom palapinę. Tiesiog su kilimais, su vandeniu, pilna dėžė vandens, kilimai sausa, nes neseniai biškį lyjo. Viskas. Pležas, eik maudytis, kad, kaip sakyt, į ryte žvalus atsikeli. Welcome to Saudi Arabia.